Labadiena, mano vardas Audra. Dirbu teisinį darbą, tad įvairių įstatymų ir kitų teisės aktų skaitimas mano kasdienybė. Vis dėlto teisinių dokumentų bent retkarčiais prireikia kiekvienam. Deja, dažnas to šiek tiek prisibijo. Tačiau iš tikrųjų rasti reikiamų dokumentų yra labai paprasta. Parodysiu jums, kaip tai lengvai padaryti internete. Tam pasinaudosime Lietuvos Respublikos teisės aktų ir kitų dokumentų duomenų baze Litlex. Litlex yra prenumeruojama duomenų bazė. Tai reiškia, kad norint turėti asmeninius prisijungimo duomenis, reikia tapti prenumeratoriumi. Tačiau šį kartą nedarysime. Nes beveik visos Lietuvos viešosios bibliotekos prenumeruoja šią duomenų bazę ir savo lankytojams leidžia ją naudotis nemokamai. Tad prisijungimo duomenis gausite ir naudotis Litlex galėsite tik būdami bibliotekoje. Apskritai ši svetainė teikia labai daug su teisės susijusių paslaugų. Radę laiko pasinagrinėkite jos titulinį puslapį ir siūlomas nuorodas. Tikrai rasite ką nors naudingo. O štai čia yra nuoroda į mus dominančią teisės aktų paiešką – Litlex dokumentų bazę. Norėdami pradėti paiešką ir peržiūrėti dokumentus, privalėsite prisijungti prie sistemos. Tam jums reikalingi prisijungimo duomenys, kuriuos pasakys bibliotekininkas. Įveskite gautos duomenys į reikiamus laukelius ir spauskite prisijungti. Viskas, galima pradėti naudotis paiešką. Štai čia ir yra paieškos langas. Paiešką atlikti galite nurodę vos vieną kriterijų. Tačiau reikiamo dokumentą rasite itin lengvai, žinote, kas jį išleido, tikslų jo pavadinimą, išleidimo datą ar akto numerį. Jei žinote akto numerį, pirmiausia jį ir veskite. Toliau galite pasirinkti aktą išleidusią instituciją, akto tipą ar išleidimo datą. Tikslią dieną arba laikotarpį. Ko gero pravers ir šie laukeliai. Ieškosite pagal žodžius esančius pavadinime arba pačiame akto tekste. Galiausiai galite ieškoti pagal tai, kur šis aktas buvo publikuotas. Tad, jei žinote, įveskite ir publikacijos metus bei leidinio numerį. Paturiu įvesti tik gerai žinoma, tikslią informaciją. Nebūtina rašyti kuo daugiau, nes įvedę mažiau duomenų, išvengsite galimų netikslumų. Taigi, grįžkime prie paieškos. Tarkim, mane domina naujausios transporto priemonių registravimo taisyklės. Tad į šį laukelį tiesiog įvedu tris raktinius žodžius – transporto priemonių taisyklės. Beje, turbūt jau pastebėjote, kad pažymėjus bet kurį laukelį, apačioje matomas pagalbos langas teikia gana išsamią informaciją apie šiam laukeliu reikalingus duomenis. Na, manau, šių žodžių pakaks. Taigi spaudžiu nuorodą sąrašas. Na štai, paieškos rezultatų sąraše matau du mane dominančius dokumentus, pačias taisyklės ir jų papildymą. Šiame sąraše galiu greitai išsirinkti reikiamą dokumentą, nes prie kiekvieno rezultato matau dokumento priėmimo ir paskelbimo datą, taip pat jo tipą, ar tai pakeistas dokumentas, ar papildytas ir panašiai. Šiame sąraše dokumentai išrikiuojami pagal jų publikavimo datą, nuo naujausių iki seniausių. Tai matyti pagal antraštes. Šiuo atveju yra tik keli rezultatai, tačiau paprastai jų būna gerokai daugiau. Tada rodomi tik pirmieji 200. Tai liko peržiūrėti reikiamą dokumentą. Sakykim, domina taisyklių pakeitimas. Tiesiog spusteliu šį pavadinimą. Štai dokumento tekstas ir papildoma informacija apie jį. Čia viršuje galima pažiūrėti ir tai galiojantį akto redakciją. Be to, labai naudingos yra pateikiamos nuorodos į kitus susijusius teisės aktus. Tai gali būti kartu naudojami aktai, pakeitimai ar kiti susiję dokumentai. Beje, norėdami išsispausdinti pasirinktą aktą, būtinai naudokite šią nuorodą, nes tik taip gausite spausdinti parengtą dokumento tekstą. Tai tiek apie paieškos sistemą Litlex. Kaip jau sakiau, norėdami ją pasinaudoti, turėsite užsukti į viešąją biblioteką. Tačiau ši patogi sistema tikrai to verta.